Sveiki, aš Žygimantas Janavičius. Sveiki, aš Martynas Mažeika. Ir mes pasitikrinsime žinias apie vienas kitą. Kokiai dabartiniai NBA žvaigždžiai pasaulio jaunimo čempionate įmečiau 8 taškus, o jis man tik 5? Nu, Luka Dončičiui. Nu. Tu per senas. Ir mūsų prasilenkė. Ne. Dar... Dabartiniai, ne? Jo, dabartiniai. Tokiai super. Iš Golden State'o. Tai Stefai? Tai... Patyręs visai žaidėjas. Tai jis man įmetė tik 5. Dar supratau. Esu atstovavęs elitiniai Vokietijos komandai. Ar žinai kokio? Taip. Dar jeigu tai tu elitiniu jo, tai, tai tavo gal pirma komanda, kad išvažiavai į Alba. Teisingai. Su kokia komanda laimėjau NKL čempionatą? Su Žalgiriu dubleriais. Teisingai. Ei. Gerai, kuriai LKL komandai be Neptūno esu aš dar atstovavęs? Opa. Dar LKL komandai be Neptūno. Jokiai? Bravo. Matėjai, atsakė mane. Ne, bet aš galvoju, nu tikrai galvoju, bet ne, matai. Tai aš taip, gal, matai, čia prigautų kas buvo. Kuriais metais laimėjau Karaliaus Mindaugo taurę? Būtent Karaliaus Mindaugo taurę. Ne ta, prieš tai lyga. Su Lietuvos rytu? Taip. Kelis kartus buvau išvykęs iš Neptūno. Išvykęs, ne? Ta prasme, ne kiek sezonų, bet kiek išvykęs, ne? Tai pirmą kartą buvo išvykęs tikrai tada jaunas. Tada grįžai į auksinį Neptūną ten, kaip viską laiminėjo tada, kaip aš dar buvau pienas ir mus nužudė į pusminalį. Tai ten buvo išvykęs jau du kartai. Ir tada buvai gal grįžęs dabar nesinei prie Kazio. Ir turėjai išvykti dabar grįžai. Tai manau, 3. Puikiai. Puikia istorija. Nu, gerai. Tai dar ir turėtų būti ketvirtas ir pat dar grįžti, ne? Na, žiūrėjau. Ankiam penkių. Su keliomis skirtingomis komandos esu žaidęs Europos taurėje. Įdomus klausimas. Nu, šiaip nežinau. Bet Ulebas? Ulebas, jo. Tai gal 2? Ar 3 tada, sakyčiau? Ne. Daugiau? Tu patyrės? Jo komandų gal nežaidė, ne? Jo, tai su keturiomis net. Šiauliais buvau trumpai išvykęs. Tada Prienai kaip... Žaidėm ryte ir Lietkabeliu. Kuriame sezone su Neptūnu rungtyniavome Eurolygoje? 12-13 gavau traumą, tai 13-14 gerai Prienas, jūs aplašė, tai 14-15. Wow, šaunuolis visiškai, tai. Matematika. Ne matematika, istorija. Istorija. Kiek sezonų esu žaidęs Eurolygoje? 2. 2, jo. Tada pirmas sezonas buvo su Žalgiriu toks ir po to antra. Kelis kartus buvau išrinktas LKL visų žvaigždžių rungtynės. LKL visų žvaigždžių, atsimeni tokį? Nu, atsimenu ir seniai jos realiai labai... Realiai būdavo, ne, vanagai. Jo, aš vienose buvo, bet kada jos čia jau seniai dinga. Nu, išaugo. Aš galvoju, kad tavo žvaigždė daug spindėjo, tai nu... Bet sakau, ten tai perėmė, nu, spėčiu, galvoju gal apie 3. 3. Šaunolis. Bet, čia... bet tai tu anksčiau atėjai čia, ne? Tikrai nevažiuos, sakau, ne, bet aš norėjau sakyti daug, bet tikrai... Nu, supratau. Kurioje dar vienintelėje šalyje be Lietuvos esu žaidęs? Vienintelėje? Jo, aš vienintelė. Tai Vokietijoje, taigi buvom susitikę. Ar esu iškovojęs geriausiai besiginančio LKL žaidėjo apdovanojimą? Čia toks yra rinkimai, ne? Kažkas būdavo. Būdavo? Nu, yra dar dabar, man atrodo. Tai jeigu toks klausimas, tai buvai tada? Nebuvai. Nebuvai? Buvau. Nu, buvai, nu, tai atspėjau. Kurioje LKL komandoje mano naudingumo balo vidurkis buvo didžiausias per karjerą? Neptūne. Dar geriau žaidėjai negu Neptūne. Tai gal tada Prienus? Nu taip, aš viską, ką galėjau atsidėjau Prienus. Bet dar palauk, čia buvo tik tai praeities, dar okay. Pakeisiu iš tokio. Atsakymą pakeisiu dar pato, gerai? Neptūno, taip. Neptūno, gerai. Sutariam. Kokios spalvos medalį esu iškovojęs su Lietuvos jaunimo rinktinė? Aš gal spalvos nepasakysiu, bet metalą įmėra visą, gerai? Tai spalva, aš nežinau dabar, tai 2-5, man atrodo, turėtų būti, jeigu taip aš, tapla, 8-5, jeigu tada susibūčiu. Tai jie tada buvo pasaulyje, ar nesvarbu, ne? Koks čia klausimas, nesvarbu, ne? Nu, tai spėčiau sidabras. Sukurčiau tada gal. Nu, nesvarbu, bet atspėjau. Sidabras, puikiai. Su vieną sezoną žaidžiau FIBA čempionų lygoje, su kuria komanda? Su Neptūno. Dar Neptūnas buvo.
Čia neseniai? Deseniai. Ir perningalėm. Kui pala buvo? Žiūrėk, ką tu sakai. Nu, tu... Tai buvo čempionų lygoje dabar dar ne, nėra šiais metais, bet sakau, naudingumo balai kyla, rezultatai kyla, tai ir vėl bus. Kelintas tarp vis dar aktyvių LKL žaidėjų esu pagal surinktus taškus. Pernai buvo įkritęs į šokęs į dešimtuką. Bet tai tarp aktyvių, žinai, ten, kur žvejoja ir... Dešimtukas, nu tai gerai. Lukauskis, bum. Praeina Joma, irgi buvo žaidęs daugiau ir Lietuvoje, niekur beveik nebuvo, tai turėtų dar būti Jomantas. Nu, Žalgiris. O, Paulius dar, jo, Jankūnas, tai, nu, tai ketvirtas. Puikiai. Nu, biškai, užvedė ant kelią mane, gerai, kad jau buvau jegi pamiršęs, jau jaunas dar ką esi. Per savo karjerą LKL esu įmetęs 30 taškų per vienas rungtynes. Ar esu įmetęs 30 taškų per vienas rungtynes LKL? Nu, tai jeigu toks klausimas, kaip sakant, tai turbūt esi. Ne, kada aš taškus mesdu? Ne, nes 28, šalia. Ir pernai gal galėjau biškai tą rekordą pajudint su Dzūkais, tas, kur buvo labai toks gera pradžia, po to antroj pusėj žvis ten taip sustojau, bet jo, su Dzūkais. Bet tai tu vis laik sustodamas kitus varai priekį. Kitus prakštau, tai... nu ką aš čia vienas, nu tą naudingumo pakelsiu, geriau nei Prienuose po to Šeškus supyksta, tai ką. Sakys, ne, Šeškus pykdyti negalim. Už kitus geriau žaidiniai čia. Reikės dar žaisti šį sezoną. Nu, taip. Išvardink bent 3 šalis, kurioje esi žaidęs. Bent 3, nu 4, nu aš pasunksiu to klausimą. Lietuvą galima įtraukti, ne? Ar čia... Ne. Ne? Vokietija. Atvažiavai iš Estijos. Tada buvai Italijoje. Ir dabar reikia vieną sugalvoti. Prancūzijoje. Prancūzijoje. Ne. Prancūzijoje. Ne. Tai kokia buvo? Ne, neatsakysiu. Ne, aš galvoju tikrai. Tai buvo dar Latvijai. Aaaa, ir Rygo. Nu va, matai, tai Lietuva, nu... Graikija. A, Graikija. Tai, matai. Nu, daug irgi. Ukraina. O. Keliautojas, jie? Su makaliu, tos visokias kelionės jau galiu organizuočiau po turus. Nu, blemba, gerai. Aš tik čia vienas, Vokietijoje, tai vieną kartą. Pažiūrėjau, pamačiau, patiko. Bet daugiau nieks nenori. Koks mano LKL rezultatyvių perdavimų rekordas per vienerias varžybas? Nu, visiškai spėjimas. Nu, 13. Asistų. Parašyta 13, šiaip galvoju kokie 18, žinai, kitus sudegino, neužrašė, bet atspėjo 13. Jeigu įmestum geriau trajeką, tai būtų ir 18, nu gerai. Bet vėlgi. Bet 13 labai patakė, labai gerą skaičių padarėjai, wow. Nu. Prieš kokią tuometinę LKL komandą esu pasiekęs naudingumo 35 balus ir rezultatumo 32 taškus. Dabar šios komandos nėra. Tai supratu, čia buvo 1800. Tuometinė, tai ką žinau, tuometinė kas čia buvo. Palanga buvo, kur tais laikais, kur buvo. Savų neskriaudžiau. Savų neskriaudžiau, sakai, ne. Trumpai taip greitai pasakysiu, kad tai Marijampolė. Šauman. Bravo. Runkiai, tai yra, kai Runkauskas žaidė. A ne? Marijampolė sudo. Ne, nežinau, bet tiek. Nu super, neblogai tu daugiai. 10 balų tau. Nu ne 10, bet tai nežinau, kad tu ten bėgsti keliauti. Ne, supratau.